Tai ar galėčiau pradėti? Trumpą pranešimą. Noriu pasakyti, kad pas mane dėja yra iki 15 minučių laiko ir paskui aš turėsiu atsijungti. Tai noriu pabrėžti, kad tik ką turėjome valdybos posėdį, kuriame aptarėme susisiekimo ministro prašymų uosto generalinio direktoriaus kaip čia, komunikacija, atitikti uosto veiklos sankcijoms tiek Europos, tiek Jungtinių Amerikos valstybių. Ir kokias išvadas galime padaryti iš tos medžiagos, kurią mes girdėjome, kurią mes jau gavome šios savaitės eigoje, mes turėjom patikslančių klausimų. Tai atrodo taip, įmonės vadovybė vertino sankcijos teisinę prasme, bet nerodė pakankamo aktyvumo informuojant akcininką dėl galimo krovinio judėjimo per Klaipėdos uostą ir to galima įtaką įmonės reputacijai. Čia tik tiek detaliau galima pasakyti apie tai. Įmonės vadovybė sužinojęs apie tai, kad kroviniai judės ir po gruodžio 8 dienos, nes yra deklaruoti atvykstantis laivai, buvo susitikimai, kuriame buvo aišku, kad bus tas krovinys po gruodžio 8, iškart neinformavo akcininkų ir valdybos. Nors tiek pagal įstatus, tiek pagal lūkesčių laišką, rašytą iš susisiekimo ministerijos valdybai ir įmoniai, tai yra esminė informacija, kurią reiktų iš karto komunikuoti. Tai kaip galima sakyti, ar įmonė ar vadovas pažeidė sankcijas tiek Europos, tiek Jungtinių Amerikos valstijų ar kitus teisės aktus? Ne. Tačiau ar išpildė ir veikė pagal savininko lūkesčius, pagal įstatose ir laiške suformuluotus tikslus, turbūt ne iki galo. Šiek tiek detalių, galbūt daugiau noriu pasakyti, kad tikrai įmonės vadovas turi informuoti tiek valdybą, tiek ministeriją ar ministrą proaktyviai. Jei yra žinoma svarbi informacija, galinti turėti esminės įtakos veiklai ar reputacijai tiek įmonės, tiek valstybės šiuo atveju. Mes, nagrinėdami strateginį veiklos planą, kuris tikrai beje buvo labai gerai parengtas ir už tai galima padėkoti jį rengusi įmonės komandai. Ir be to, iš tiesų, tas planas pagal valdymo koordinavimo centro valdysenos indeksą buvo įvertintas aukščiausiais balais, tai tikrai komanda dirba atitinkamai. Taigi mes planavome, įmonė planavo, kad neliks trašų krovos ir neliks pajamų už tą krovą. Tačiau noriu pabrėžti, uosto įmonė nekrauna trašų. Tai yra infrastruktūrinė įmonė. Jinai aptarnauja laivus, kurie įplaukia į uostą ir išplaukia iš uosto. Tačiau, taigi mes įvertinom tai, kad suprato įmonės vadovybė, kad trašų nutraukimas yra rimta rizika ir ekonominė prasme vertiname jas. Tai buvo aišku, kad tai yra svarbi informacija. Tačiau, sužinojus gruodžio pirmą dieną, kad trašos ir toliau judės, įmonės vadovas tikrai neinformavo valdybos. Nors tam proga buvo, mes kaip tik gruodžio pirmą dieną susitikinėjom ir su ambasadų atstovais, ir vadovas nepasidžiaugė, kad, čia kiek tas susitikimas ministerijų lygmenyje buvo, kur buvo pasidalinta jau tikrai viešai informacija, kad trašos ir toliau bus kraunamos, taigi jisai tą informaciją nepasidalino. Ar pasidalino su ministru, jau kitas klausimas, tačiau tai rodo, kad įmonės vadovo bendradarbiavimo, tokio nuoširdaus, aktyvaus bendradarbiavimo trūkumą. Privačioje įmonėje būtų įvairiai reaguojama į tokį savalaikį informacijos nepasidalinimą. Tačiau irgi iškelėme klausimą, ar biržoje listinguotoje įmonėje kokią informaciją reikėtų atskleisti ir kada. Ir reiktų, aišku, patikslinti dabar, berods, jeigu 10% turėtų įtaką pajamoms,
Tokią informaciją reikėtų atskleisti akcininkams iš karto. Tai apibendrinant, galima sakyti taip, kad valdyba ir įmonės komanda turėjome dalykišką, abipusiai pagarbų, profesionalų bendravimą ir priėmėm daug svarbių sprendimų per šitą laikotarpį, kurie užtikrins ir tolesnės investicijas į uosto infrastruktūrą, atitinkamą konkurencingumą. Tačiau šis epizodas parodo tam tikrą nuoširdaus bendravimo stoką, komunikacijos trūkumą. Taigi, tai yra valstybės įmonė, Klaipėdos jūrų uosto direkcija. Valdyba gali tik pateikti platesnį kontekstą ir savo matymą. Mes taip ir padarysime. Ta visa surinkta informacija, kurią pateikė įmonė ir mūsų šitos diskusijos apibendrinimus, protokolus pateiksime ministrui, ministerijai ir jau ministras priims sprendimą. Savo ruoštų valdyba nesiūlo atleisti vadovą, nes mūsų manimu reikia toliau tęsti darbus. Esame pasirengę kartu su įmonės komanda ir ministerija ieškoti sprendimų, sisteminių sprendimų, siekiant pagerinti bendradarbiavimą, priimamų sprendimų skaidrumą ir tinkamą visuomenės informavimą. Tai tokia trumpai turėjom diskusiją ir apibendrinimą. Tai dar liko kokias 5-7 minutės klausimams, jeigu turėtų. Pirmininkė Mindaugas Vasiliauskas, TV3 žinios. Ar teisingai supratau, kad vienintelis priekaištas dėl darbo uosto vadovui yra tik dėl to, jog laiku neinformavo apie tai, kad toliau trašos bus kraunamos Klaipėdos uoste? Ir kitas dalykas, ar valdyboje nebuvo keltas šitas klausimas na, ankstesniuose posėdžiuose nuo rugpjūčio ar galbūt dar anksčiau? Ir ar nebuvo na, šis klausimas kiekvieno valdybos susirinkimo tema ir aiškinamasi atsinaujinama ta informacija? Ačiū. Kaip suprantat, valdybos posėdžiai nevyksta kasdieną, vyksta reguliariai, bet kartą maždaug į 2 mėnesius įvairiais atstumais mes turėjome vienas svarbiausių posėdžių yra matyti ekonominės sąlygas į ateitį. Strateginis veiklos planas, kurį apžvelgėme spalio lapkričio mėnesiais. Ir tenais akivaizdžiai buvo planuojamas trašų krovos netekimas yra atitinkamai mažesnis, beveik virš 1/4 pajamos. Tai šiuo atžvilgiu mes matėme tą ekonominę situaciją ir apie tai, kad trašos toliau judės, nu, tikrai kasdieniniai veiklo įmonės nedalyvaujam. O gal galit patikslinti, kada tiksliai buvo tie planai jau parengti, kad bus prarastos pajamos, kaip reikės gyventi be jų, be Belaruskalio trašų? Spalio mėnesį jau buvom akivaizdu, tai neatsimenu, kada buvo pirmas pateiktas tas strateginis veiklos plano projektas. Ir kas čia valdyba, uosto vadovybė ar ministerija suformulavo, kokiam lygmenį priimtas? Procesas yra toks, kad strateginį veiklos planą ruošia įmonė, svarstom valdybai ir pateikimą ministerijai pasirašymą. Tai yra numatoma atnaujinami rodikliai, veiklos parametrai, pajamos galimos ateinantiems 4-5 metams. Ar jūs dabar matote veiksmų į priekį, ką uostas būtent galėtų padaryti, prisidedant prie to politinio tikslo stabdyti visiškai Belaruskalį trašų tranzitą? Čia yra šiek tiek viršintis mano kompetencija klausimas, tačiau mes pasirengę bendradarbiauti su ministerija ir vyriausybė ieškant šitų sprendimų. Gal galėtumėte patikslinti ar tiesiog painformuoti dėl lūkesčių laiško to ministerijos, kada jisai buvo gautas ir kas jame būtent buvo, kokie lūkesčiai iškelti įmoniai, kalbant apie baltarusiškų trašų vežimą. Ten buvo aiškiai nurodyta, kad na, ruoškitės gyventi, bet to nebuvo. Atskleiskite šiek tiek. Šitas lūkesčių laiškas yra bendrai apibrėžiantis, tai kokiais veiklos principais turi vadovautis čia įmonė ir jos valdyba siekti, kad tai būtų tvarus, ekonomiškai pagrįstas ir bendrais principais. Tai maždaug 2 puslapių dokumentas, apibrėžiantis bendrą tendenciją, bendrus klausimus, bendrus principus, bet ten negalėjo būti dar šito kaip čia, baltarusiškų trošku konkrečios problematikos įrašyti ir net tokiam laiške
abejočiau, ar turėtų būti įtraukiami tokie konkretūs klausimai. Tai yra bendro pobūdžio dokumentas, kuris numato prioritetus tuometiniam laikotarpį, kokius reikėtų atkreipti dėmesį darbus. Sveiki, kokios tolesnės pasiekmes dėl direktoriaus darbo tolesnio dėl jūsų suformuotų priekaištų? Tai šiuo atveju direkcija yra valstybės įmonė. Mes pateiksime tą informaciją ministerijai, ministrui. Jisai įvertins, ar ta informacija kelia pagristų jam klausimų ir galimybių. Mes kaip valdyba pasirengę dirbti toliau su vadovu ir baigti tos darbus, kurie yra numatyti, nes komanda yra gera, profesionali, tikrai padarėme daug darbų, bet nuopelnas didžiausios yra komandai, kurie tikrai rengia tos dokumentus ir juos įgyvendina, taip kad tikrai mes galime didžiuotis, kad kaip sakoma, kas yra svarbu, pinigai būdavo išleidžiami efektyviai, pavyzdžiui, išgilinama daugiau ir efektyviau, negu kad buvo suplanuoti pinigai, vadinasi, konkurencija buvo gera, dalyvaudavo daugiau veiklos subjektų. Tai bendrai paėmus buvo padarytas nemažas žingsnis į priekį, valdant įmonę, bet tačiau to nuoširdaus bendradarbiavimo paskutinis epizodas parodė, kad turėtume dar gilinti šitos aspektus. Tai yra nesunku paskambinti, kai sužinai tokią esminę informaciją. Ir tai šiek tiek yra nulintis aspektus. Atsiprašau, liko tik 2 minutės. Ar galima dar vieną klausimą, DNS žinių agentūra? Ar girdit mane? Taip. Jūs žinote turbūt ministro Skuodžio pareiškimą, kad jis neįsivaizduoja darbo su dabartinė vadovybė, tai yra su ponu Lataku, tolesnė. Tai ar jūsų tas sprendimas, na, kitaip tariant, reiškia, kad jūs nusiimate atsakomybę ir ją perkeliat pačiam ministrui, nes iš tikrųjų ministras turi nuspręst galutinai, ar kodėl jūs nesiryžot patys priimti sprendimo kažkokio, kuris, na, nežinau, kaip Lietuvos geležinkelio atveju situacija buvo visai kitokia. Nors ir panašiai, bet sprendimas buvo kitas. Tai pirmiausia, tai mes esam valstybės įmonė ir sprendimus dėl vadovo priima ministras. Taip, aš supratau. Antra, aš pakankamai išsamei apibūdinau situaciją, kad sankcijos nebuvo pažeistos ir veikė teisiniai aplinkoj vadovas ir komanda ir tinkamai vertino tas aplinkybės, tačiau tų aplinkybių viešinimas, pristatymas ir komunikacija kelia abejonių trūkumas. Dar vienas aspektas. Norėčiau dėmesį kaip ir dėl darbuotojų atleidimo. Ar tai yra susijęs su trašų krovos netekimu? Anaip to, kas bus atleista? Keli žmonės, kurie vienu laivu bus mažiau, nes jis yra nusidėvėjęs ir jo jau atsisakoma. Keleto apsaugos darbuotojų, tai yra tiesiog darbai, kurie buvo reikalingi peržiūrėti, kaip sakoma, žmonių skaičių, šiek tiek mažiau efektyvinti tą tokį eilinį, kasdieninį darbą, bet tai nėra susijęs pasiekmės priežasties santykių. Tačiau iškomunikuota buvo tarsi tai yra dėl to. Anaip tol, tai kiekvieno gero vadovo prievolė žiūrėti procesus, perpatikrinti taip, papildoma dingstis dėl krovos pajamų sumažėjimo, taip, tačiau ar tai yra dėl to, anaip tol, nors dabar žiniasklaidoje antraštės atrodo, kad tai yra dėl to. Kolegos, ačiū Jums labai, ačiū, kad taip gausiai susirinkot, bet aš turiu kitų įsipareigojimų dar, tai kad dėkoju Jums.